dar vienas iš būdų, kaip žmonės apsinuodė, tai kažkokia cheminė medžiaga patenka ne į vidų, o ant odos. Tai jeigu apsipilama kažkokia medžiaga, nesvarbu kokia, tai pirma pagalba vėlgi yra vanduo, plauti tą odą. Plauti geriausia su muilu ir šepečiu arba tiesiog su šepečiu, kad na, neliesti ir savo odos dar kartą rankų, tarkim, nenudeginti. Jeigu tai yra medžiagos, kurios reaguoja į vandenį, kaip, pavyzdžiui, baltasis fosforas, kur čia šią vasarą buvo tikrai dažnai sumaišoma su gintaru, tai ši medžiaga, jinai labai reaguojanti su vandeniu. Tai šiuo atveju reikėtų daryti atvirkščiai, neplauti odos, o su pincetu ar kažkokia kita pagalbinė priemonė pabandyti tą medžiagą pašalinti nuo odos ir įmerkti į mineralinį aliejų, kad nu, nebebūtų daugiau galimybės kažkaip turėti santykio su vandeniu. Ta oda, kuri yra pažeista, rekomenduojama yra patepti kažkokiu aliejum, tam, kad arba riebul, tam, kad tas nudegimas būtų mažesnis ir jau tada kreiptis į gydymo įstaigą, jeigu tas nudegimas yra tikrai gana masyvus.